Niciečiai kaimo gyventojai pasiėmė draugus ir išvyko pailsėti į Palangą. Šįkart jie visi prie jūros keliavo šešiese. Batuoto draugas pasvalietis Džinas Butelys su savo naujuoju Kia Carnival jau atvežė juos visus Palangoje į aikštelę prie tako link paplūdimio, atvykėliai visi lipa lauk. Palangą jie pasiekė tik jau popiet, o važiavo keliais link ten nuo pat labai ankstaus ryto. Niciečių kaimynų kompaniją sudarė šie asmenys turtuolis Batuotas Katinas, burtininkai sutuoktiniai Malkomas ir Nukliopo Kukurbežiai, pastarųjų giminaitė mediume burtininkė Marijona Pirštienė iš Kupiškio miesto ir dar svarbiausia abudu šie sutuoktiniai Džinas ir Eleonora Buteliai iš Pasvalio. Toji miško aikštelė, kurioje ši kompanija pasistatė savo pačių automobilį, buvo tikrai nepertoli nuo smėlingų kopų ir pačios krantą skalaujančios Baltijos jūros. Nuo šios jų aikštelės kaip tik ir prasidėjo išmintas takelis, vedantis pro pat medžius, čia augančias pušelės link tos pačios norėtos pasiekti jūros. 2018 metrų, birželį štai įsivaizduojamas šios linksmos kompanijos pokalbis Palangos miško aikštelėje. Eleonora Butelienė stovi priekyje, taisydamasi akinius nuo saulės, na, ačiū Dievui, pagaliau atvažiavom. Nuo pat ankstyvo ryto šonus šioje mašinoje atkratėm keliais, kol iš Pasvalio per Kupiškį ir per visą Lietuvą atskriejom. Džinai, na ir spūstis prie įvažiavimo į Palangą sugaudai, jau maniau, kad jūrą pamatysim tik saulėlydžio metu. Pažiūrėkit, mano šortukai ir marškinėliai su pastatais jau spėjo persikreipti nuo to ilgo sėdėjimo. Džinas Butelys, vis dar sėdintis viduje automobilio ir įsikibęs į vairą, išdidžiai, na nedusuk Eleonora, užtat važiavom kaip karaliai. Pažiūrėk į mano naująjį violetinį Kia Carnival, tikras žvėris, o ne automobilis. Ir vietos visiems šešiems užteko ir numeriai šviečia iš tolo. Kur tu dar rasi tokią patogią karietą mūsų kelionėms? Žiūrėk, automobilio visas korpusas net blizga nuo švarumo prieš saulę. Burtininkas Malkomas Kukurbezdis stovi dešinėje prie automobilio kapoto, pasitaisęs žalius marškinius ir užsimetęs krepšį, automobilis tai geras, Džinai, blizga kaip naujas princo žirgas vidury šio miško. Bet pažiūrėkit, kur mus pastatei, čia pat ženklas pėsčiųjų takas į pajūrį. Pušynas ošia, oras kvepia sakais ir jodu, o jūra, jaučiu, čia jau tuoj pat bus už tų medžių. Tikėkimės, kad joks vietinis prižiūrėtojas mūsų violetinio gražuolio čia nenubaus. Turtuolis Batuotas Katinas, mėlynodis tvirto kūno sudėjimo vyras, vis dar sėdi mašinos priekyje prie lango, na, o man kaip turtuoliui norėtųsi komforto iki pat smėlio, bet šis pavėsis po žaliais nycių miškus primenančiais medžiais irgi neblogas. Džinai, tavo mašinos salonas minkštas, bet mano kūnas jau taip pasiilgo jūros vėjo. Lipam greičiu. Mediume Marijona Pirštienė, jau išlipusi kitoje pusėje, matosi tik kojos su rožiniais bateliais ir akys virš stogo, palaukit manęs, aš jau įsiraičiau iš tos galinės sėdynės. Oho, kokia čia aplinka, tikras ramybės kampelis, medžiai tankus, o takelis pro pušaitės veda tiesiai link kopų. Mano mediumės instinktai sako, kad Baltijos jūra šiandien bus rami ir šilta, pats tas maudynėms po tokios ilgos kelionės. Senoji burtininkė Nukliopo Kukurbezdienė vis dar sėdi automobilyje už Eleonoros, pro langą, Malkomui seniuk, pasiimk visus burtų reikmenis ir rankšluosčius iš bagažinės. Aš dar pasiimsiu savo skarelę. Nors jau popietė, saulė kepina stipriai, o pajūrio smėlis, girdėjau, Palangoje dabar karštas. Eleonora, brangute, sakyk, ar paėmei tą kremą nuo saulės? Mūsų dar pilnai neįdegusiai odai pajūrio saulė gali būti pavojinga. Eleonora Butelienė, viską paėmiau. Žiūrėkit į ženklą, rodyklė rodo tiesiai į dešinę pro medžius. Einam greičiau tuo pėsčiųjų taku, kol geriausių vietų kopose neužėmė kiti poilsiautojai. Jūra mūsų jau seniai laukia.